Labas vakaras, svarbiausi šeštadienio pranešimai žinių laidoje. Jevgenijaus Prigožino vadovaujami Vagnerio samdiniai atsukę ginklus prieš Putino režimą šeštadienį nužygiavo nuo pasienyje esančio Rostovo prie Dono, pro Voronežą, Lipecko sritį, Maskvos prieigų link. Samdinių kolonos atakuojamos, tačiau daugiau nuostolių patiria Rusijos ginkluotosios pajėgos. Rostove į mūšius su Vagnerio daliniais stoja iš Čečenijos atvykę kovotojai. Įtampai įkaitus, ruoštis kovai prieš Lukašenkos režimą raginami Baltarusiai. Į juos kreipėsi Ukrainoje besikaunančio Kalinausko pulko vadai. Lenkijos prezidentas paskelbė sustiprintą kariuomenės parengtį. Lietuvos vadovų teigimo tiesioginės grėsmės mūsų šaliai nėra.